Scenarijaus autorė Karganova, režisierius Plitkovas, kompozitorius Fliarkovskis, dailininkas Volkovas. Filmą dubliavo Lietuvos televizija. Vaidmenis įgarsino aktoriai Štrimaitytė, Žebertavičiūtė, Šurna, Dumšaitis ir kiti. Dubliažo režisierė Aldona Vederaitė, garso režisierė Nijolė Rekašiūtė, redaktorė Lydija Dubauskienė. Dainuoji. Aha. Dirbtum geriau. Neliukas neliūdės, dainelė tik sudės. Kokia šviesi diena, kokia skambi daina. Ei, dainininkė! Ar tau nenusibodo, a? Ne. Matai, artistas. O tu ir taip nemoki. Artistas atėjo. Kas dirbo, kas netingėjo, tam pietaut metas atėjo. Brr. Brr.
puodelį, tam duonos kampelį. O man ir neliko. Pradedame koncertą pagal statybininkų pageidavimus. Niekai. Tuojau aš jums parodysiu. Suvanova, čia nereikia. Tekšt, tekšt ir baigta. Kam dar košės? Viena. Taip. Kita. Šitaip. Gerai bus. Tau ne ant kelmo šokinėt. Ko? Nukabinai nosį. Nagi, pamėginkim kartu. Nenoriu. Nemoku. Mes irgi nemokėjom. Išmoku. Kokia šviesi diena. Ar nesijuoksite? Jei gerai dainuosi, nesijuoksim. Kokia graži. Kokia graži. Kokia graži.